Pažiūrėkime, kas nutiko mūsų planetai per praėjusią savaitę. Kinijoje per 2 dienas iškrito stulbinantis kiekis lietaus – 0,5 tonos vienam kvadratiniam metrui, o tai gerokai viršijo ankstesnį rekordą. Šią savaitę šalies gyventojai taip pat išvydo retą ir bauginantį reiškinį – žalią dangų, kuris vėliau pajudavo, dieną pavertęs naktimi. Indijoje paskelbtas raudonas pavojaus signalas. Irane dėl dar vienos neįprastos liūčių bangos sustiprėjo potvyniai, nuo kurių šalies gyventojai kenčia jau kelis mėnesius. Dideli potvyniai apėmė Rytų Afriką. Kanadai grėsia baisiausios miškų gaisrų pasikartojimas, kurie vyko 2023 metais. Europiečiai patyrė vieną staigiausių temperatūros svyravimų per visą stebėjimų istoriją. Daugelį regionų iškrito sniegas, vietomis daugiau nei per visą žiemą. 16 Rusijos regionų buvo pastebėti viduriniai zonai reti reiškiniai. Tai rodo kritinius planetos sistemų pokyčius, apie kuriuos kalbėsime vaizdo įrašo pabaigoje. Dabar savo savaitinėje planetos klimato nelaimų apžvalgoje atkreipėme jūsų dėmesį į daugiau detalių ir šokiruojančių istorijų. Kinija. Balandžio 17 dieną perkūnija su stipriu lietumi ir didžiuliu žaibų kiekiu nuvilnijo Guangxi provincijoje. Per vieną parą užregistruota daugiau nei 126 tūkstančiai blyksnių. Balandžio 18 dieną Guidžio provincijoje iškrito didelį vietomis vištos kiaušinio dydžio kruša, kuri pramušė automobilių stogus ir padarė žalos pasėliams. Cenci mieste pakilo uraganiniai vėjai, kurių didžiausiai greitį siekė daugiau kaip 30 metrus per sekundę. Sinjuan apygardoje, Guangongo provincijoje, atsirado retas ir bauginantis reiškinys. Žalias dangus, kuris vėliau pasidarė juodas, todėl diena atrodė kaip naktis. Nuo balandžio 19 dienos šios provincijos gyventojai kenčia nuo neįprastų kritulių ir didelio masto potvinių. Šauguanio apygardoje per 2 dienas iškrito stulbinantis kiekis lietaus – 0,5 tonos į 1 kvadratinį metrą, o tai gerokai viršijo ankstesnį rekordą. Jie sukėlė didelį potvinį ir daug nuošliaužų. Peidziang upė išsilyjo iš krantų ir užtvindė pakrantys miestus ir kaimus. Vandens lygis Feilaice rezervuare Činguane artėjo prie šimtmečio rekordų. Per nelaimę žuvo 4 žmonės, 10 dingo be žinios. Iš užtvindytų vietovių buvo evakuota daugiau nei 110 tūkstančių gyventojų. Liūtys tęsiasi, dar labiau pablogintomus ir taip sunkia situacija regione. Ekstremalios karščio bangos išplito visoje Azijoje. Indija. Indijoje aukščiausia temperatūra siekia 46 laipsnius Celsijaus. Vakarų Bengalijos valstijoje dėl rekordinės temperatūros paskelbtas raudonas įspėjimas. Odisos vyriausybė dėl nepakeliamo karščio anksti išsiuntė visų valstijų mokyklų mokinius į vasaros atostogas. Žmonės neatlaiko tokios šiluminės apkrovos. Televizijos laidų vedėja tiesioginės transliacijos metu apalpo nuo karščio. O policijos pareigūnams, pradėjus netekti sąmonės dirbant gatvėje, į jų ekipuotę buvo įvesti šalmai su oro kondicionieriumi. Deja, buvo keletas aukų. Balandžio 15 dieną buvo pranešta apie 1 šių metų mirtį nuo saulės smūgio. Bangladešas. Bangladešas taip pat išgyveno žudikišką karščio bangą. Temperatūra pasiekė precedento neturinčius 42,6 Celsijaus. Bus per 2 dienas šalyje nuo karščio smūgių mirė mažiausiai 3 žmonės. Kirgizija. Nuo balandžio 20 dienos 3 Kirgizijos regionuose užsitęsusius liūtys užliejo 10 gyvenviečių. Dėl purvo srautų, kurių vos per 3 dienas užfiksuota daugiau nei 40, buvo įvesta ekstremalioji padėtis. Ošo regione purvo srautas užliejo automobilį, kuriame važiavo 4 asmenų šeima. Vietiniams gyventojams pavyko išgelbėti 2 moteris ir vaiką. Vairuotoją nunešė purvas.
Balandžio 22 dieną Jalal Abado regione vanduo pralaužė purvų tėkmės lopinimo užtvanką. Buvo evakuoti 300 namų gyventojai. Iranas. Sistano ir Belučistano provincijose per 3 dienas iškirto beveik 4 metų kritulių normą. Tai rekordas šiame regione. Dar viena nenormalių liūčių banga sustiprino potvynį, nuo kurių jau keletą mėnesių kenčia šalies gyventojai. Žmonės ir toliau žūsta. Ketvirtadalis šalies provincijų nukentėjo nuo potvynių ir joms reikia humanitarinės pagalbos. Užtvindytų vietovių gyventojai buvo įspėti apie naują pavojų. Galimus gandų krokodilų išpolius, kurie dėl potvynių buvo priversti palikti savo buveines. Vietnamas. Nuo balandžio 19 dienos Vietnamo šiaurė apėmė smarkios audros, perkūnija, kruša ir liūtis. Šalies sostinės Hanojaus rajonos užfiksuoti tornadą ir krušą padarė didelę žalą infrastruktūrai. Virsantys medžiai apgadino automobilius ir motociklus. Keli žmonės buvo sužeisti. Hau Dzeng provincijoje tragiškai žuvo maža mergaitė, kuri nesuspėjo palikti savo namų, kurie sugriuvo dėl stipraus lietaus ir vėjo. Balandžio 22 dienos duomenimis 11 provincijų nukentėjo daugiau kaip 34 tūkstančiai žmonių. Buvo apgadinta arba visiškai sugriauta apie 7 tūkstančius pastatų, sunaikinta 100 hektarų pasėlių, žuvo tūkstančiai gyvulių ir paukščių. Taivanas. Balandžio 23 dieną vos per 6 minutės du galingi 6 balų ir didesnių stiprumo žemės drebėjimai įvyko Hoiland grafystėje, rytinėje Taivano dalyje. Per dieną įvyko daugiau nei 100 pakartotinių smūgų, 14 iš jų buvo didesni nei 5 balai. Keli pastatai buvo iš dalies sunaikinti, laimiai aukų nebuvo. Svarbu pažymėti, kad balandžio 3 dieną tą pačią apskritį sukrėtė 7,2 balų stiprumo žemės drebėjimas, stipriausias per pastaruosius 25 metus. Tada žuvo mažiausiai 17 žmonių. Po šio žemės drebėjimo įvyko daugiau nei 1100 pakartotinių smūgių. Smarkios liūtys ir toliau siaubė rytų Afrikos šalis, sukeldamos plačius potvynius. Kenija. Kenijoje nukentėjo didžioji šalies dalis. Nukentėjo daugiau nei 110 tūkstančių žmonių, 38 žmonių žuvo, yra dingusių be žinios. Tanzanija. Tanzanijoje nuo mėnesio pradžios smarkios liūtys nusinešė 66 žmonių gyvybės. Burundis. Balandžio 19 dieną Burundija įvyko milžiniška nuošliauža, sunaikinusi hidroelektrinės užtvanką ir 497 namus. Dėl to be pastogės liko beveik 2500 žmonių. Viename iš kaimų neliko nei vieno namo ir dėje žuvo vaikas. Kanada. Balandžio 22 dieną Britų Kolumbijos provincijoje užregistruota daugiau nei 110 miško gaisrų, o kaimyninėje Albertoje 66. 36 praėjusių metų gaisrai neužgeso ir toliau ruseno net po sniegu. O atėjus nenormaliam karščiui, įsiliepsnojo su nauja jėga.
Kanadai grėsia baisiausios miškų gaisrų pasikartojimas, kokie vyko 2023 metais. Europa. Balandys į Europą atnešė precedentų neturinti temperatūros chaosą. Europiečiai patyrė vieną staigiausių temperatūrų svyravimų per visą stebėjimų istoriją. Vasariška šiluma mėnesio pradžioje užleido vietą rekordiniam šalčiui ir šalnoms. Slovenijoje vos per 24 valandas užfiksuotas rekordinis temperatūros kritimas. Austrijoje per 2 paras temperatūra nukrito nuo plus 30 iki 0. Sniegas taip pat iškrito daugelį Europos regionų, vietomis daugiau nei per visą žiemą. Pavyzdžiui, Vokietijos kalnuose per vieną dieną iškrito daugiau nei 40 cm sniegų, o per kitas 4 dienas sniegų pusnys išaugo iki metro. Kelių tarnybos buvo nustebintos ir nespėjo valyti sniegų nuo kelių. Tai buvo nelaimė vairuotojams, kurie žemines padangas jau buvo pakeitę į vasarines. Helsinkyje dėl stingdančių lietaus ir sniegų visiškai sustabdytas tramvajų eismas. Temperatūros svyravimai rimtai paveikė regionų žemės ūkį. Ypač nukentėjo vaismedžiai ir vynuogynai, kurie dėl neįprasto šilto pavasario pražydo keliomis savaitėmis anksčiau. Norėdami išsaugoti derlių, vokiečių ūkininkai 2 dienas degino tūkstančius laužų savo soduose. Prancūzijoje šalnos sunaikino iki 70% vynogių ir abrikosų derliaus. Lenkijoje sušalo rapsų laukai, žuvo braškių plantacijos, kurių nepavyko išgelbėti net dengiant agropluošto. Graikijoje laukai su pasėlis atsidūrė po tonomis vandens ir sniego, o tai kelia grėsmę visiškam derliaus praradimui. Rusija. Balandžio 19 dieną europinėje Rusijos dalyje susimaišė klimato juostos. Vienoje platumoje temperatūrų skirtumas siekia 30 laipsnių Celsijaus. Volgos regione šilta kaip subtropikuose, o tuo pat metu centrinės Rusijos vakaruose karaliauja arktinis šaltis. Balandžio 20-osios naktį mažiausiai 16 Rusijos regionų stebėjo šiaurės pašvaistę, retą centrinėje šalies dalyje. Priežastis buvo stipri G3 klasės magnetinė audra. To mokslininkai neprognozavo, nes jų skaičiavimas saulės vainikinės masės išmetimas turėjo praeiti tangentiškai ir nesukelti didelio magnetosferos trikdymo. Tačiau jo reakcija pasirodė daug stipresnė, o tai rodo kritinį mūsų planetos magnetinio lauko susilpnėjimą. Tai reiškia, kad mes tampame neapsaugoti nuo kosminės spinduliuotės, todėl didėja nudegimų dėl ultravioletinių spindulių ir odos vėžio rizika. Magnetinio lauko susilpnėjimas neigiamai veikia ir psichiką, kraujo sudėtį bei bendrą žmonių savijautą. Tai tik vienas simptomas, rodantis, kad mūsų planeta miršta. Visas šis oro chaosas vyksta todėl, kad žmonija įžengė į klimato nelaimių erą. Dabar kiekvienas žmogus nusprendžia, pagal kokį scenarijų įvykiai vystysis toliau. Arba paliksime viską taip, kaip yra, ir nustosime egzistuoti kartu su savo namu per ateinančius 10 metų, arba suvienysime jėgas ir padėsime planetai įveikti šį sunkų laikotarpį, taip išsaugodami gyvybę Žemėje.